Mes su jumis esam Nemuno deltos pievose, kelyje tarp Šilutės ir Rusnės ir už manęs gražuolis Kazio Griniaus tiltas. Šitas tiltas be savo gražios architektūros dar turi labai įdomią istoriją. Pradinis tilto variantas buvo pastatytas 1867 metais, tada, kada buvo tiesiamas kelias į Šilutės ir Rusnę. Prieš tai susisiekimas su Rusne buvo upe, kaip ir daugelis šito krašto gyvenviečių. Žmonės vasarą plaukdavo valtimis, žiemą ledu, na, o sausomis vasaromis buvo toksai labai labai siauras vieškelis. Tuo metu tiesant pagrindinį kelią buvo suplanuota čia pastatyti tiltą ir jisai iškilo. Pradinis tiltas buvo medinis, na, bet turėjo 11 mūrinių atramų. Šitas tiltas egzistavo puikiausiai, jam truputėlį trūko ilgio, tiesa pradiniam variante, jo ilgis buvo 260 metrų. 1906 metais tiltas buvo šiek tiek prailgintas ir puikiai tarnavo žmonėms iki 1924 metų. 24 metais mūsų užklupo labai atšiauri žiema, su labai daug sniego, labai daug ledo, na ir natūralu pavasarį po tokios žiemos labai didelis ir grėsmingas potvinis. Na, potvinis buvo vienas didžiausių praėjusiam šimtmetį. Visi šitą potvinį prognozavo, matė, kad bus daug bėdos, buvo atsiųsta kariuomenė, kad esant bėdai būtų galima evakuoti žmonės iš užliejamų pievų, buvo sudaryti planai, kaip iškelti gyvulius ir taip toliau. Na ir prasidėjus ledonešiui, čia prasidėjo tikra pekla. Šitoj vietoj pradėjo nešti didelės ledų sangrūdas. Ledai laužė medžius, krūmus, atskirus namus. Na ir po tuo medinukų tiltų susiformavo beveik 3 metrų sangrūdos. Tai pagal vieną versiją to sangrūdos tą tiltą ir nunešė. Tačiau yra dar kita teoriškai nepatvirtinta versija, bet jinai atėjo iš gyvų žmonių liudijimo, jog tuo metu kareiviai sprogdino tas ledų sangrūdas ir ant vienos ledo lyties papuolės vedinys, vanduo jį panešė po tiltų, na ir jis nelaimingai sprogo. Ir, reiškia, ir vienu ypu tiltas buvo nugriautas. Na, bet kokiu atveju po 1924 metų šitos grėsmingos žiemos ir potvinio, mes praradome tiltą. Na ir prarado susisiekimą žmonės su Rusnė sala. Pradžioje buvo galvojama tiltą visai nugriauti ir per Voritos pelkę nutiesti kelią, o per griovį pastatyti prieš potvinius nuimamą nedidelį tiltą. Tačiau buvo aišku, kad toks statinys kainuotų didžiulius pinigus – 100 000 litų. Lietuvos valstybė gyvavo tik 6 metus, ekonomiškai buvo silpna. Tačiau naujo tvirto tilto statyba buvo svarbi ne vien dėl komplikuoto susisiekimo tarp Šilutės ir Rusnės. Ir natūralu, kad labai labai greitai susiorganizavo tiek Klaipėdos krašto direktorija, tiek buvo kreipiamasi į Lietuvos Respublikos valdžią tada, kad reikia statyti kapitalinį mūrinį tiltą. Priminsiu, kad Klaipėdos kraštas prie Lietuvos buvo prijungtas 1923 metų sausio mėnesį ir natūralu Lietuva, didžioji Lietuva, rodė labai didelį interesą, investavo į šitą kraštą daug pinigų, tuo norėdama parodyti, kad šito krašto atgavimas mūsų respublikai buvo ypatingai svarbus. Šiandien galima tik stebėtis, kokia sparta buvo tvarkomi organizaciniai tilto statybos dalykai. Na ir ilgai nelaukus, pradedami projektavimo darbai, pradedami statybos darbai. Pradžioj 10 000 litų skiria Klaipėdos krašto direktorija, neužilgo prisideda su 200 000 litų jau Respublikos vyriausybė ir prasideda tilto projektavimo ir statymo darbai.
Na, žiūrint taip atgal, tai buvo tiesiog fantastiškas tilto statymas, nes nuo pačios idėjos, kad vis dėlto tiltą reikia statyti, iki tilto atidarimo praėjo tik tai 1,5 metų. Statybos darbai prasidėjo tuoj po susisiekimo ministerijos pritarimo. Šitą tiltą, naująjį tiltą, projektuoja ir stato vokiečių Siemens firma. Na, Lietuvos Respublikos vyriausybė iškelia sąlygą, jog į tilto statybos darbus bus įdarbinta daug vietinių bedarbių žmonių. Gamtinės sąlygos taip pat klostosi nelabai palankiai, nes statant tiltą, ateinanti žiema taip pat labai grėsminga, šalta, vėl stiprus pavasarinis potvinis. 1925 m. rugpjūčio 27 dieną, nors statybos darbai jau senai įsibėgėja, iškilmingai buvo padėtas kertinis naujojo tilto akmuo. Kertinio akmens padėjimo proga susirinko daug žiūrovų. Statybos aikštelė puošė girliandos, plevėsavo Lietuvos vėliava. Iškilmėse dalyvavo apskrities viršininkas Oselis, Klaipėdos krašto direktorijos pirmininkas Andrius Borchertas, krašto gubernatorius Jonas Budrys, nemažai kitų svečių. Dedant kertinį akmenį į vieną iš tilto atramų buvo įmūryta kapsulė, kurioje įdėta tuometinio tilto nuotraukos, palinkėjimai lietuvių, vokiečių kalbos ir tuo metu čia egzistavę pinigai. Na, tokiu būdu, reiškia, įamžinant šito pradžią. Vis tik spaudoje pradėta abejoti, ar projekte numatyta 13 arkų, 289 metrų ilgio gelžbetoninį tiltą pavyks užbaigti iki 1926 vasaros. Ta vasara laukta iš Lažus atvykstant labai garbingų svečių. 1926 metų rugsėjį tiltas jau atidarytas. Bet prieš tai tiltą aplanko Respublikos prezidentas Kazys Grinius. Į Klaipėdą su 2 dienų oficialiu vizitu prezidentas Kazys Grinius atvyko traukiniu rugpjūčio 29 dieną, sekmadienį. Po labai iškilmingo sutikimo, apsilankimo gubernatoriaus rezidencijoje, miesto bažnyčiose ir po karinio parado apžiūros, prezidentas bei jį lydintis asmenys automobiliais išvažiavo į Šilutę ir Rusnę. Kazys Grinius, manoma, tiltą pereina pėsčiomis, na, o kitoj tilto pusėje jį jau pasitinka rusniškiai. Yra prašyta, jog mergaitės tautiniais rūbais su gėlių puokštėm, aišku, buvo visur iškabintos vėliavos, tiek Šilutė, tiek Rusnė buvo papuošta. Na ir Kazys Grinius vyksta į Rusnę, kur ten svečiuojasi, apžiūri, ten jiems surengiami iškilmingi pietus, vakarop grįžta atgal, na ir tokiu būdu jo vizitas Šilutėje baigėsi. Tai vyksta 1926 metų rugpjūčio 29 dieną. Tų pačių metų rugsėjo 17 dieną tiltas jau baigtas ir oficialiai atidaromas. Į tilto atidarimo iškilmes atvyksta Klaipėdos krašto direktorijos prezidentas Simonaitis, daug kitų garbingų svečių. Na, ir paskelbiama, jog tų pačių metų rugsėjo 13 dienos įsakymu Klaipėdos krašto direktorija nusprendžia, jog šitam tiltui bus suteiktas prezidento Kazio Griniaus vardas. Tiltas lik simbolizuoja jungti tarp didžiosios ir mažosios Lietuvos. Prezidento Kazio Griniaus tilto statyba kainavo 650 tūkstančių litų. Viršutinėje tilto dalyje buvo pritvirtinta marmurinė lenta su lietuvišku ir vokišku tilto pavadinimu. Per antrąjį pasaulinį karą tiltas nenukentėjo, tačiau minėta marmurinė lenta kažkas sunaikino. Tiltas puikiai funkcionuoja visą laiką, jisai nuo to laiko visai nepakeitė savo išvaizdos. Kaip matot, jisai turi 13 labai gražių arkų ir šiuo metu, kaip ir atidarimo metu, turi 290 metrų ilgį. Sovietmečiu natūralu, kad tiltas pervadinamas, nuo jo yra nukabinama lenta, kuri žymėjo
jog tiltas turi prezidento vardą. Ir jisai yra pervadinamas vietinio kaimo, Šliežų kaimo vardu. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę 1990 metų lapkričio mėnesį, ant tilto vėl pakabinama lentelė su žyma, jog tiltas turi Kazio Griniaus vardą. Deja, lentelė iškabėjo labai neilgai, na, bet čia jau buvo ne politinės sąlygos, tai buvo susiję su metalo vagystėmis. Turbūt visi atsimenam, tuo metu masiškai visur buvo vogiamas metalas ir greičiausiai šitie niekadėjai tiesiog susigundė šituo metalo gabalu, nesuvokdami na, šito istorinio įvykio prasmės. Na ir 2016 metais, visai nesenai, kada Lietuva minėjo Kazio Griniaus 150-asias gimimo metinės ir kada Lietuva buvo paskelbusi šituos metus Griniaus metais, ant tilto atgimsta vėl nauja lentelė, kuri puikuojasi iki šių dienų ir kuri mus informuoja, jog šitas tiltas turi Kazio Griniaus vardą.